patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Gerą dieną visiems. Po ilgų kelionių, apsukęs aplink mūsų planetą 80 gratų, tiksliau per 80 dienų, grįžo Žygimantas Mauricas. Labas, Žygi. Sveikas. Tavęs pasilgo žmonės, žinai? Taip. Tavo to liguisto optimizmo pasilgo. Aš jau mačiau, pasilgo. Ir skambučiai gausiausi. Mes niekaip su tam nepadarom to, kur aš siūlau, kad tu dažniau negu kartą per mėnesį būtum. Buvo. Ašgi moku jiems honorarus, taigi negi tau, aš dosnai moku. Aš moku savo kanalo bendradarbiams daug daugiau, negu jie atdavais gautų ten Žinių radijo ar Delfi. Rimtai. Man negaila. Gerai, Žygi, tu turi ką papasakot. Turiu, aš buvau išvažiavęs 10 dienų dviračio sugalvojau. Čia toks mano vieną kartą metus aš tokį prasivalymą darau, kaip žinai, kaip eina žmonės dabar į badavimo stovyklas Zoj, kaip yra. Na, tai būna išprotėjusios bobos darosi žarnyno valymą ir po to polpusios išeina visos pabalusios kaip drobė. Tai buvo kaip tik tokia istorija viena, jo, tai irgi valės ir po to palpo. Bet aš nepalpau, aš ne tokį ekstremalį nedarau taip, bet dabar šiaip iš įdomus vat, metas, nu realiai, vat, kaip pasaulis iš tokio stygiaus perėjo į perteklių ir dabar žmonės mes neturbūt tų badavimo stovyklų jau turbūt yra populiarumas didesnis negu kokio nors ten prisėdimo stovyklų, valgymo stovyklų, kur anksčiau galbūt būtų populiaresnės. Aš prisimenu, kai dar dirbau Anglijoje, tai populiariausiai restoranai būdavo, kur sumokė fiksuotą kainą ir tada kiek nori valgyti. O, tai čia rytų europiečių, čia tiesiog... O, čia būdavo, čia valgdavo visą savaitę. Pirmieji švediški stalai Lietuvoje, kai būdavo koks nors korporatyvas ir kas nors pasako, švediškas stalas būtų, tai prisirėjau, kiek norėjau. Kaip, nu, kaip, žinai, barbarai. Dabar ačiū Dievui jau praėjote. Pono Bino toks epizodas, kur ten viską tris kartus daugiau susidėjo, ne, kad kolega. Nu, čia jo. Arba čia, kaip vėlgi, aš atsimenu Turkijoje, mačiau ten, kur all inclusive, apšeprinio tos tautybės turistai. Vienos ten tiek gerai, žinai, ta turkiška virtuvė, prisirirdar, jamasi savo ten neštis kažkur. Kišenė, dada. Siaubos, tik nemokamai, tai jis yra pavarė. Sriuba į kišenį pila, kad tik, žinai, nemokamai, čia, žinai, tas yra. Yeah. Yra. Taigi būdavo ir dar pasimdavo ir įrankius tavo. Dabar gal įrankiai jau mažiau dingsta. Nu, tai džiugu tave matyti grįžusi sveiką ir gyvą ir optimistiškai. Jo, tai aš ne badavimo stovyklai buvau, bet dviračių prasilėkiu, labai gerai, pamatau daug pabendrausių žmonėm, labai fainiai. Truputį oras toks buvo ribotas, bet aš važiavau iš Vilniaus į Narvą, palį rytinį pasienį. Prašau, į Vangorodą važiavai. Į Vangorodą, ne duok dieve, bet aš mačiau. Bet čia tas pats miestas yra, jo, čia tiems gal kas nežinau. Taip, tai vienas miestas, nu, jisai kaip tas pats, šiaip taip, nu, istoriškai taip ir taip ten buvo yra, nes buvo dažnu atveju ten pasienis, bet tarpukarį jau buvo Estijos dalis, tie buvo miestai, po antro pasaulinio karo nustūmė Estiją sieną, truputį pastūmė, ir yra įdomu, kad vienoje pusėje yra Narvos miestas, Estijoje, kitoje pusėje Vangorodas, ir jie žinomi tie miestai, Estijoje yra labiausiai tuo, kad Europos Sąjunga davė abiems miestams pinigų po milijoną eurų, netgi daugiau į Vangorodų davė. Jau užsiprašė daugiau įsivizduoja, nes ten Rusijoje, žinai, viskas brangiau, atlygimai didesni čia kabutės, aš kadau, žinai, viskas. Ir turėjo pastatyti promenadą. Tai Narvai pastatė 8 kartus didesnę promenadą, negu kad į Vangorodą. Jau skaičiau iš tavus. Jo, tai čia toks kaip anekdotas. Narvai pastatė 8 kartus ilgesnį už tos pačius, dar mažesnius pinigus. Už mažesnius pinigus. Ir ten praktiškai, nu, toks visiškai, ten pačiam regione, visoje Estijoje šiaip žinoma, Lietuvoje mažiau, bet ten, nu, toks visiškai toks esminis ir netgi važiuoja dabar turistai, jau vos net tos pilys jau nelabai svarbu, nes pilys milžiniška stovi ir kitoj pusėje tvirtovės dvi stovi, viena prieš kitą pastytos, bet jau tos tovės jau net netiek jau fotografuojamas, kiek tos promenadas, kiek jas skiriasi. Tai va, bet ten ta istorija, aišku, Narvas, jisai jinai ir pakankamai liūdna, nes buvo miestas, kuris buvo pakankamai estiškas, aišku, gyveno ir vokiečių daug, ir rusų gyveno, irgi ten visai kitas pasienio teritorija. Šiaip nuo Narvas, beje, Peterburgas arčiau negu Talinas, šiaip įdomu, Narva yra toli nuo Talino. Traukinti 3 valandas, beveik važiuoti. Tai, bet po antro pasaulinio karo planavo tą miestą padaryti uždaro miesto. Dėl skalūnų naftos. Estijos, būtent ten yra skalūnų naftos. Ten Siliame dar toks miestas yra, ten buvo atominių povandeninių laivų. Ir tiesiog neleido tiems gyventojams grįžti po karo ir sugriovė jų visus namus.
pasakyti, baisius daugiabučius sovietinius, išliko ten keli namai ir realitas visas miestas ir regionas yra labai rusiškas šiuo metu ir pakankamai bent jau buvo, gal jau mažiau yra toksai, na, sakykime, komunistinis, aš taip skiriu gal dar šiek tiek, sakyčiau, ne labiau gal skiriu, nes toksai, pro, nu, tokių, vat, tokios nostalgijos žmonės kupini. Bet, bet ten, taip sakyčiau, dar visai nebloga situacija, o, o kitas regionas, kuris yra labai įdomus, tai yra Latgalės regionas. O ten tai ubaginas, ne, kiek aš žinau. Jo, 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 nu kaip ubaginas ten, bet jo, šiaip taip, didžia dalim. Ir labai iš tikrųjų keista dar skiriasi Latgalės šiaurė ir pietus. Pietus čia šalia mūsų jau, jo, biržų. Pačiam palia mūsų yra blogiausia situacija. Taip, taip, taip. Blogiausia. Ten yra Rėzeknė miestas. Aš atsimenu, tas miestas Rėzeknė, mes kažkada grįžnėjom iš varžybų Pskovę. Taip. Ir klotojukai, kiek ten mums buvo, ten po 15 gal metų, žinai. Ilga kelionė Lazo autobusu ten, žinai. Ir Rėzeknė mes ten sustojom, nes autobusas sugedo ir mes pasivaikščiom po miestą. Tai buvo labai nustebino, kad nemažai motosporto matosi. Mopedai ten buvo daug kur. Bet šiaip vieni rusai. Ir, žinai, sovietmetis ten buvo kokie 8-4 gal 5 metai. Ir matysi, kad ten tikrai yra, nu, nežinau, dabar sakyčiau Detroitas. Turbūt, žinai, žinodamas, bet tada atrodė tiesiog kaip, kaip kažkokia labai labai atsilikusi Lietuvos vieta. Gerai. Jo, iš tikrųjų, dalis tiesos, ta istorija apskritai labai įdomi Latgalės, nes jinai yra labai skirtinga nuo likusios Latvijos. Jie, tie gyventojai, net nesijaučia pilnai Latvijos. Dalis jau man tokį įspūdį sudarė. Šiaip būtų šiaip nustebęs, aš galvoju, kad tas vieningumas šiek didesnis. Ne, jie turi pas jūs. Jo, nes istoriškai labai didžiulį įtaką turėjo tiek stačiai tikybės. Ten yra labai daug sentikių gyvenančių. Taip. Ir peipuso, žiūrėtum, Tarkestijoje yra, bet žymiai mažiau. Latvijoje labai daug. Kiekvienam kaimelį yra po cerkvę ir tik tais kokiam trečiam, ketvirtam kaimelį yra po bažnyčią. Realiai ten yra taip, architektūriškai, tai labai didžiulė įtaka. Ir kitas dalykas, didelė įtaka yra katalikybės. Tai jautiesi kartais miestelsiai, kuriuose kaip toks labai keistis, toks lyg ir galėtų būti koks Lietuvos, koks rajonas, toks nelabai išvystytas. Tarkim, su visą pagarbą Šalčininkoje man teko ten daug važinėti. Tai vat kažkiek tokio panašumo yra, toks nuošalus, bet bažnyčios barokinės tokios stovi. Bet ekonominė prasme, ypatingai pietų, jie ne tik, kad yra, sakykime, ekonomiškai nėra labai pažangus, nes vidutinis atlyginimas, kaip pavyzdys, daug ne, visam, man turiu, regione, jeigu dabar nesmėluosiu, siekia 850 eurų rankas tik tais. Lietuvoje mažiausias atlyginimą turintys regionai turi 1100. Tai skirtumas yra milžiniškas, o Ryga, aš netgi atskaičiau, pasižiūrėjau, kad nesumėluot, Ryga yra 1300. Nu, realiai tokio skirtumo regioninio Lietuvoje nėra. Ir tie žmonės, jie jaučiasi šiek tiek tokia, sakykime, atitolę ekonominė prasme ir taip pat kultūrinė ir socialinė. Ir ypatingai toj pietiniai pusėje, ten, kur Daugpilis, Kraslava, Lūdza miestai, ten vyrauja, sakykime, toks posovietinė šiek tiek tokia dvasia truputį jaučiasi. Tai va čia yra, sakykime, o šiauriniai daly Latgalės labai keista, nes ten toks kaimai, bet žymiai toks jausmas žmonės malonesni, kiek jie šypsosi, kiek jie sveikinas, kiek jie kalbina mane, tik latgališkai kalbinant, latviškai truputį moku, brėjo aš nieko, nes sprendu, nu, tokia vietinė kažkai kalba. Ir ten kažkiek jau to tokios nuotaikos yra geresnės. Tai va tas regionas, sakyčiau, yra pakankamai toksai, galbūt ir tikrai nerima netgi keliantis, nes jie labai yra potencialiai nesunkiai turbūt perviliojami dalis žmonių į tą kitą orbitą. Ir ruskimį. Jo, į tą, sakykime, Rusijos, Baltarusijos autoritarinį režimai, nes ypatingai va, ta ekonominė dalis, nu, jinai nėra gerai. Realiai ten vidurkis yra, BVP vienam gyventojui yra kaip Rusijos vidurkis tik tais. Du kartus skiriasi nuo Latvijos ir dar daugiau nei du kartus nuo Lietuvos. Tai iš tikrųjų tas jaučiasi. Įdomus kraštas, verta pažiūrėti, ypatingai tos apleistos žetikių bažnyčios, bet labai... Ten, kur baubas gyvena kiekvienoj, Vilniuje. Yra labai gražių vietų. Vietų tikrai gamtos daug yra, bet yra šiek tiek tokio, vat ko man, kaip dviratininkų, aš pasakysiu, kaip atskiri, kur draugiškas yra, kur draugiška aplinka, Ir nedraugiška. Draugiška aplinka vėliavos. Vėliavos, žinok, važiuoji, jeigu yra vėliava iškabinta, kokia nori. Gali būti Latgalių, Latvių, Žemaičių būna toj pakabino, Lietuvių, Vytis, taip toliau.
šie variantai irgi įvairius, gali bet kokią vėliavą, nesvarbu, jau kažkaip rodo, kad žmogus kažkoks nu, tai draugiškas, draugiškas. Jis turi daugiau, jis turi mažiau vargo ir daugiau gali dėmesio skirti ne tik vaikams, žmonai ir savo lysvai, bet ir vėliavai. Taip, taip, ir matyti, bet tai yra labai stiprus simbolis, realiai, taip, važiuoja, taip, nes tai jau saugu, tu gali jau taip. Vos neprašyti vandens atsigerti, kelio, dar kažką, reiškia, bus žmogus, tikėtina, kad ir kažkokias kalbas mokės, ir pašnekės visą kitą. O blogas labai veiksnys, tai yra šunis palaidė, ypač te, dideli. Rumunija. Jeigu kaimas ir šunis, vieną kartą turėjau daryti, kaip sakyti, mint atgal labai didelių gyčių. Ditoro turėjau padaryti. Jo, nes galvoju, važiuoju tokiu žvirkeliu plačiu, galvoju, čia dar toks svaresnis, gal nukirsiu kampą. Čia, prie... Važinėsi su skanukais pro Latgalą. Ai, su maistu? Jo, ar... skanukas šunį numes, Baskerville. Ateiksa Baskerville į sabaks ir desra tau į mordą. Bet ten nepadės. Nepadės. Ten jau tu atėjau, kai sukau, aš jau žinau, kaip tai šunim, tiesiog nulipino dviračią, reikia nulipti geresnio. Nu, jeigu mažas, tai nekripdėjame, jeigu ties didesnis, nu, dėlį laksto. Tada, jeigu vienas, tai tada nulipino dviračią ir jis tada sutrinka. Jisai loja, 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 prieina 5 metrai per tas. Nu ir ką, tu nieko nedarai, tiesiog stovi. Bet tada pastovi, su jūs draugauji. Bet turi stovėti, kokias 5 minutės pastovi, tada ten apuostoti, kartais apsisiuoja ratą. Čia. Tiek to, nebūtinai turi. Ir tada jisai nueina. Bet ten buvo toks atvejis, kad 3 dideli per laukus bėga, žiūri, žinai. Tai, nu, jau gal neriziko, žinai. 3 baskarilai. Didelį, lielai, suns. Tau reikėjo kaip balisruoga, dėvų miškė yra aprašęs, kažkoks berniukas. Aha. Berniukas, ten tie šunis sarginiai, tie vokiečių šepardai. Nu, ten jie baisus, ten visi jų bijo, nes jie ten gali tave suvalgyti. Taip, taip. Ir vokiečių nacių sargyba buvo visiškai nustebusi, kai pamatė, kad berniukas kažkoks juos tenai užganėdino ir jis susidrugavo. Ir nacių sargyba taip užrespektino tą berniuką, kad jam davė truputį ten pavalgyti kažką. Jis parodė, kaip jisai daro. Jis to šunis kažkokiu būdu ten zavražilino, žinai. Kažkokį rado tai man netinka. Rado kažkokį raktą į tų baisų šunų širdutės, žinai. Tai. Ne, manau, kad gal irgi, jeigu sto, bet žinai, jau rizika, nes jie, kai jų daugiau ir dideli, tai tada, mano tokia taisyklė, žinai, red line, raudonos linijos, va, kur negalim be. Jeigu jau vienas didelis, dar normaliausiai būna, nors tai agresyvus būna, bet jeigu jau daugiau nei vienas tai didelis. Tai jau pekė yra, ir jie kaip tokia jų psichologija yra. Jo, kaip vilkai, reiškia, jie gali realiai pradėti... Kovinius veiksmus. O tada... Kuo ne šitasgi... Modern Warfare, kur yra, reiškia, šunys. Kaip tas žaidimas, aš jau taip seniai žaidžiau, tas šaudyklė, bet ne Counter-Strike'as, o tas kitas, kur nu, visi žino puikiai. Ir ten yra epizodai, kai kurie žaidimai net atskiri, Modern Warfare 1, 2, 3, tai ten yra šunys labai baisus, ten yra labai sudėtinga. Tai va, bet, Call of Duty, va. Bet labai rekomenduoju tas apie tas, kaip apnakyti, nes dažniausiai jų nelanko žmonės. Šiaip tikrai labai įdomios, gražios, skirtingos ir labai daug yra įvairių architektūrinių paminklų. Pilių, va, pilių. Yra labai įdomių pilių. Būtent pilių, nedorų pilių, ne? Pilių 12 amžiaus. Seniausias miestas Latvijos Lūdzas skaitosi. Dar 1.87, jeigu dabar nesumėluosiu paminėtas. Dar kai nebuvo... atėjo vokiečiai. Ai, 1087. Ar 10 gal netgi. Na, tu sakai 1.87. 1.87. 1.87. Nes Riga 1.2. Jo, čia keliais metais, keliok metų anksčiau. Ir ten tos pilės, jos yra griuvėsiai lygiai, bet jos, nu, įspūdingai irgi atrodo, tai šiaip gerai, Aluksnės yra ir dar Estijoje ten kelia, tai yra, nu, Tartu šiaip įdomus miestas. Bet esmė yra ta, kad aplankęs šitą visą pravažiavęs dviračių, Peipės ežeras, bet irgi labai įspūdingas ir kaip jūra. Estai ten maudosi, nes jiems labai šalta jūrai maudė, nes jie ten prie ežerą važiuoja. Ir dar kvailystė viena, vat, irgi vat, kur, kaip šalies, nu, tai Estai, tarkim, gali prie pasienio važiuoti be jokių apribojimų, investuoti, statyti namus ir panašiai. O Rusijos pusėje gal ne visi irgi žino šitoks namus dalykas, vat ką reiškia, vat, nu, vat kaip šalis realiai negerbė savo piliečių. Turi zoną, pasienio zoną, kurioje neleidžia vykdyti, nu, ne tik kad veiklos, bet neleidžia atvykti netgi be leidimo. O ten leidimą gauti, kartais būna ten atskirios dienos, gal netgi štuk, įsivaizduoji. Reiškia, visi tie regionai, kurie yra paliai Estijos, Latvijos pasienį,
jie tiesiog visiškai, nu, ten miršta, ta prasme, ten kaip dikra, va, būdavo, dikra. O kiek kilometrų nuo sienos tos fizinės linijos įdomu? Ai, du, daug, trys? Daug, ne, daugiau. Man, daugiau. Aš dabar tiksliai neprisiminsiu ir bijaus nuot, bet aš, kiek pamenu, ar 10 ar net gal 20. Žinok, jie, visu... tai Rusija, žinai, didelė, tai kai brėžė ten. Aš atsimenu, tie festivaliai Be Together, kur buvo... Taip. Tenai iš Šalčininkų. Tai ten irgi pasienio zona ir tu ten turi mūsų pasienio zoną taip. Ir tu ten turi turėti dokumentą, bet tik tai tiek. Taip, dokumentą, jo. Dabar jau yra su Baltarusijos pasienio, mes turime, kad reikia, ar gal iš Rusijos netgi, reikia leidimą turėti, bet ten realiai tik tai tada, kai vaikštai miškuose kažkur tai, nes realiai ten yra tų išimčių begalės ir tas išimtis yra tokios, kad galiai pagrindiniais keliais važiuoti, į parduotuvę galiai, ten yra Medininkų pilį galiai aplankyti nuvažiuoti, o Rusijoje ne. Nu, ten toks va, ir tarsi gaunasi, kad ten visas... Kitas grįžtas režimas, pas mūsų tik tai dokumento turi turėtų ten, reiškia. Taip, ir ten šiaip, ten, žinai, ir visiškai depopuliacija vyksta, nu, tai tokia, žinai. Tai va, bet tiesiog, va, tų šalių, va, skirtumas, man tas labiausiai paliko įspūdį, tas Narvas, šiaip labai rekomenduoju, numažiau, ten labai fainiai, kad atsistoja ant kalno, kalvota vieta, matos tą upę pakankamai srauni, didelę, ir tos dvi tvirtovės, ir tos dvi promenadas, nu, ten... Viena promenada, o kita toks gabaliukas, toks promenadas, rudimentas. tai va šitas gerai. Ir tada aš pravažiavęs dar pasidėmiu ir istorijos, ir ekonomiką pasidėmiu, ir vats, bežiūrėdamas, ant kiek blogai yra Latgalės regione, Latgalės regionas yra skurdžiausias Baltijos regionuose, nėra skurdesnio, jisai gerokai neskurdesnis už skurdžiausią lietuvišką regioną. Ten yra keliai praktiškai, mes pasidinam ten vietas. Pamačiau, kad oficialiai, statistiškai, Vilniaus regionas jau yra, nu, Vilniaus apskritys, ne regionai suskirsto, aš kaip pagal Europos komisijos tą reguliavimą, klasifikaciją, Vilniaus apskritis jau yra turtingesnė negu Talino apskritis. Negu Talino apskritis? Negu Talino ir negu Europos vidurkis. Nominaliai, nes būna žmonės dažnai naudoja tą pagal perkamosios galios paritetą skaičių. Yeah. Jo, bet čia toks irgi, nu, aš jį... Jis vienas šrodiklių, bet ne pats, tarpsiai, jis negalima vien juo kliautis. Jo, jis yra galbūt toks, sakyčiau, geras rodiklis, bet nu kaip, čia toksai geras, bet tada jau dvigubai paklaida atsiranda, nes vis tiek BVP pats yra įvertis, plus minus ten kokie 5%, kainų lygis dar irgi skiriasi, kokiu tu matuoji šalies mastu. Jeigu, tarkim, ten Estija, jo, Estija yra vieno miesto šalis daugiau mažiau, tai dar įmi Talino kainų lygį daugiau mažiau, o Lietuva, kadangi tokia, nu, tai jeigu Lietuvos kainų lygį, tai kas Lietuvos, tai kas Alytus, Marijampolė gausi, žinai. Tai vėlgi tas, sakykime, kainų lygis Lietuvoje galbūt dirbtinai šiek tiek sumažinamas yra, ir tada jau gaunasi, kad mes, tarkim, Vilnius yra, gaunasi tada, kad Vilnius yra turtingesnis, bet kainų lygime Lietuvos, neskaičiuoja regiono kainų lygio. Kitaip sakant, Vilniuje kainos nėra taip žiūrai mažesnės kaip Taline. Taip, bet statistiškai, kai skaičiuoja pagamosios galios paritetą, gaunasi, kad ženkliau mažesnės, nes kainų lygiai visą Lietuvos, neskaičiuoja kainų lygiai pagal regionus, bet tokie yra fokusai, nu čia nelabai žino, bet jis įgina, tai pagal tą pagamosios galios paritetą aš jau gali pasigirti, bet atsiprašau, aš tokio tai paprotestuočiau, tau leidus, bet Estija, kad ir būdama vieno miesto šalis, bet tai vis tiek nėra taip, kad visi gyventojai gyvena Taline ir į statistiką patenka visi ten ties, tu, aš nekalbu apie Pernų ir Tartų, kur yra miestukai, bet aš kalbu apie kaimukus. Tai jie irgi tokiu būdu padaro tą pačią paklaidą, apie ką tu kalbėjai Lietuvos atveju. Jo, tai aš tai minėjau, kad jeigu lygini šalių pagal pirmosios galios paritetą, tai toks pakankamai neblogas lyginimas, nes tikrai Estijoje iš tiesų, aš pats įsitikinu savo kailiu, iš tiesų yra, nu, brangiau, žinok, net turbūt negu Lietuvoje vis tiek. Brango, mes taip skundžiamės, nu, ten vis tiek, tai Estija, Latvija, tai tokie per vidurį. Jau su Suomijos lyginasi kainomis. Bet smagu, šiaip yra gerai, esu tai fainiai. Man labiausiai patiko toks trumpai, patiko va, tas toks gal požiūris, jų toksai labiau, sakykime, nuosaikesnis, tarkim, keliai praktiškai visi yra su labai dideliais kelkrašiais. Labai malonu dviračių. Metro maždaug pločio, vidutiniškai, net būna plačiau, būna kartais ir jau, bet 60 yra gal minimum 80. Važiuoja dviračių, aš taip su tokiais mažiukais keliukais važinėjau. Nepagrindinės niekada stengiuosi nevažiuoti, net žvyrkeliais važiuoju, tai ten žvyrkelių beveik nėra, čia šiek tiek pirmauja, bet labai gerai, vat, kad to standartą laiko. Latvijoje ir Lietuvoje ne. Kelkraštis, ten, nu, Brežlinė, va, 20 centimetrų, ir dar tokios duobės, tai ten patiškai važiuoju, tai tiek to. Jo, bet pagal pirkamosios galios paritetą, tai va čia yra tas dalykas, galbūt region šalis lyginti visai geras dalykas, nors yra niuansų, kaip minėjau, tiesiog paklada didėja, bet mes dabar netgi tą pagal nominalų Vilnius regionas aplenkęs, tai čia jau tiesiog piniginiai skaičiai, piniginė išaiška. Eurais vienam gyventojui jau mes
aplinkime Taliną. Tai čia kosmosas, nes mes prieš 5 metus dar buvom 20% atsilikę. Prieš 10 metų, 40%. Aš labai gerai prieš kokius 4 metus turėjau tokį labai įstringą ginčą su vienu žmogumu, kuris pas tave mėgsta reikštis komentaruose, kuris sakė, maždaug mes, kiek aš supratau, iš jo niekada nepasivysim, kad nominal yra pagrindinis rodiklis, kad PPP čia vaikų žaidimai, nominal. Ir mes niekada su nepavysim, mes tik atsiliekam labai labą dieną. Tai va, tai ir nominal, va, čia ir labai gerai, kad tas susie buvo. Tai tikrai dalinai gali sutikti su juo, dalinai, bet vis tiek PPP yra svarbus rodiklis, nes tikrai yra šalių, pavyzdžiui, Islandija. Tikrai labai brangi, tai vis tiek ten jau to reikia, tikrai. Mhm. Arba ten kažkokios tai kitos šalys, nu, kur tai realiai, nu, tu uždirbi daug, bet tu labai daug ir išleidi. Tai, bet dabar netgi nominaliai eurais mes aplenkėme, tai yra labai svarbu ir ta žinia, jinai yra paslydus plačiai, kad mes labai gerai. Pačioje Estijoje, iOS. Taip, aš važiavau naktinį autobusu, nerekomenduoju tragediją, jie to buvo seniai važiavęs, nes neįsimėgė. Aš apžiūrėjau, dviratis gale prisabačiantas buvo, ne? Ne, ne, bagažė. Bagažė, bet tai autobuse. Autobuse, bagažė, jo, gali, okay, okay. Gali, galiu reklamuoti, jo, nes gali žino žmonės šiaip, tai gali, jo, tik iš anksto susisakai, biletą nusipirki. Lietuviškas autobusas. Ką žinau lietuviškas, nu tas. Lietuvos. Nu tu važiavai iš Lietuvos į Estiją. Tai... Iš Estijos Lietuvos, aš į Estiją nuvažiavau ir tai grįžau, bet okay. Lux Express, nu tai galiu pasakyti. Okay, tai susirast ten žmonės, tapsne, kam reikia, bet tiesiog atnybė, nes kaip traukinio nėra, tai nėra kaip nusivežti dviračio. Tai iš tikrųjų, jo, pačioj, tas labai patogu, nes ten, žinai, kažkaip nerimas būtų. Bet ir šalia, iš pradžių šalia sėdėjau su Ukrainietė, šia ilga istorija, bet išgirdau, kad važiuoja vargšai iš Talino į Varšuvą su vaiku ir iš Varšuvos dar į Odesą. Ir atskirai dar susėdė, ten pasimintęs pirko bilietus, kad tu užleidojim vietą, žinai. Čia ukrainiečiai. Jo, persėdau prie esto. Mhm. Tai tas estas, žinai, kalbėt labai norėjo, tai 2 valandas prašnekėjau. O... Toks jisai pusiau link tokio, visai besiblaškas tarp to sovietinės nostalgijos vyresnis žmogus, bet jisai rusakalbis. Bet toks besiblaškas, žinai, bet jau jo vaikai yra, sakė, labai provakarietiški, nu toks, va, žinai. Bet rusas etniškai, okei, okay. Čia įdomas momentas labai. Jo, bet jis jau, sako, pats pasakė, kad jis jau virsme ir jisai, reiškia, yra rusakalbis, jisai nemoka net estiškai beig, bet jis yra provakarietiškas. Tai tokių žmonės irgi reikia, va, visuomenė tai priimti jų negalima. Labai, svarbus, labai svarbu juos apginti, juos parodyti jiems, kad jie savi. Taip. Čia tai, ką aš Lietuvos yra... rusų atžvilgiu, sakau visiems mūsų karštom galvom, kurios dabar, kur čia dar prieš 20 metų mane rusofobų vadino. Šiandien jūs nori sunaikinti, aš tiek daug kartų apie tai kalbėjau. Tai, bet svarbiausia, kad jo vaikai yra estai, va kas yra. Jo, nu tai kad ir gal ir rusas būtų koks vienas, bet jie gal ne tiek svarbu tą tautybę, sakyčiau, kad nereikia tai labai diskriminuoti, bet tiesiog, jo, tas savimonė ir jis jau pats jau praktiškai nebėra, bet jo vaikai jau tikrai nebėra tėvas, sakykime, nes jis tai į Taliną persikėlė, na arba gyvenu ten. Ne, tai jis ir pradėjo, va, čia iš kur tu esi, va, iš Lietuvos, ir vos ne, ten, vos ne pirmas sakinys, o tai jūs Lietuvoj labai gerai dabar, nu, kaip sakyti, labai gera jūsų ekonomika, sako, jau žiūrėjau, atlyginimai didesni negu esti, žinai, ten pagal brūto, bet nepamato, žinai, žmonės, nesvarbu. Aš taip paninksėjau, ten galo biškį čia šiek tiek nutiliau, bet sakau, jo, tikrai labai gerai, ir sako, va, aš dar specialiai Vilniui pasivaikščiu visą dieną. Sako, nes dar vakar jis dar važiavo po to į Kaliningradą, turi giminių šiaip irgi, ten sakė, reikalų, jis tokių nuledų, sako, pats bijo važiuoti, bet ten giminės, nu vienu žodžiu, irgi tokių variantų yra, ir nėra kaip nuvažiuoti, sakė, neįmanoma, vienintelis kelias per Vilnių, kitas kelias, sakė, dar vienas variantas per Stambulą. Stambulą, okay. Čia, sako, nes per Maskvą nenori, sako, ten šiaip pats nelabai nori, žinai, va tokie, va, jie tokie, žinai, pakabinti. Tai sako, važiuoja. Bet jis toks, va, tai, bet jo, bet apie Lietuvą sako, jo, ar važiuosiu Vilniui, kaip čia ką, kaip čia kur, sako, seniai labai buvau. Tai va, tai reiškia, tas nuėjęs. Tai va, esmė yra, kad tas gandas nuėjęs, bet ir faktiškai Vilniaus regionas yra realiai jau turnėjęs į Talinės. Lietuva dar nėra pagal nominaliai, nes natūralu, nes Vilnius 40% sudaro ekonomikos, Talinas sudaro 65 kažkas tokio, ten dabar aš pasirašęs ten Facebook'e, kai jas pažiūrėjo tikstai skaičių. Grubiai sakau, tai vis tiek Estijos žymiai dėsnį dalį ir tada, aišku, na, bendra Estijos visą pakelia. Mm-hmm. Bet Lietuva iš tikrųjų irgi manau, kad kadangi Kaunas dar labai auga, tai tikrai yra nemažai šansų, kad mes galbūt Estiją ir aplenksim. Nu, tai va toks pirmas, kaip sakykim, pirma kregždė, kad jau bent jau sostinių lygmenį, jau mes esame
šiek tiek virš. Sostinių regiono dar daugiau. Sostinių regiono, regiono, jo, daugiau. Čia mes kalbame GDP per capita nominal, kad, kad aš taip, rašau. Taip, taip, šitos čia yra, čia yra, čia yra skyrus, nominal, taip, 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 čia yra nominal. O čia žiūrėk, pas tave šiandien tavo to optimistinio pausto komentaruose kažkokia, kaip čia išsireiškus, moteris, reiškia, leptelėjo tai, ką jinai aiškiai girdėjo banalybių tvarka iš kitur, taip, kad viską Vilnius susisėmė ir Lietuvos regionai yra dėl to biednio, Vilnius toks turtingas. Į ką jie atsakė keli žmonės, kad taip nėra, galėtum pakomentuoti? Ne, šitą? Ne, nėra taip, nes esminės skirtumas yra tarp Vilniaus ir kitų regionų yra tai, kad aukštos pridėtinės vertės paslaugų sektorius Vilniuje labai sukoncentruotas. Šiek tiek mes turim dar Kaune, bet Kaunas irgi labai vejasi. Kaunas realiai vejasi Rygą iš esmės. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Jo, jo, šiaip tai Kaunas šaunuoliai. Ja. Ir nu, visas turimini regionas, čia ne, ne, ne miestas, ten labiau rajonas, bet nu, ties Kaunas savivaldybė, ta Kauna labai maža. Mhm. Šiaip tai čia gal ir kažką dar sujungti reikėtų tos savivaldybės. Klaipėdos Kauno, gal net Vilniuje, nes kažkaip atskyrė, ten nežinau dėl ko. Gal dėl tų turbūt etninių gal dalykų, aš net nežinau tos istorijos. Mm. Kodėl padarė tokias mažas valdybėlės, bet čia kita tema. Tai jo, Kaunas, bet esminis skirtumas, kas sudaro tą skirtumą, tai yra, kad Vilniuje koncentruojasi tos aukštos pridėtinės vertės paslaugų sektoriai pagrinde. Pagrinde paslaugų, bet taip pat ir šiek tiek ir pramonės. Yra jinai žymiai aukštesnė pridėtinė vertę kūrinti ir žymiai didesnė tyginė. Pavyzdžiui, iš IT yra pagal regionus, kiek dirba, tarkim, IT, informacinių technologijų sektorių darbuotojų. Tai Vilniuje dirba 85% su darbuotojų. Mm. Likusi dalis ten 10-12% Kaune, likusi dalis 3%. Nu, tai jų vidurkis atlygimo žymiai didesnis. Tai čia viena tokia, sakyčiau, pagrindinių priežasčių kažkiek yra ir to viešo sektoriaus nelygybė yra. Mm. Viešo sektoriaus nelygybė yra labai panašiai kaip privataus. Netgi kažkais metais buvo didesnė. Čia irgi galėtų, va čia galėtų pasistengti. Nėra tos decentralizacijos didelės. Galėtų būti desnė. Labai susikoncentruoja visai į Vilnių. Vilnius ir taip gerai jau juda į priekį. Galėtų vat, Airijos pavyzdys pamėtyt po kitus miestus gal šiek tiek. Tai, bet, bet vis tiek čia tas labai neįspręstų. Esmė yra būtent tų sektorių ir taip pat be abejo studentų, nu, žmogiškasis kapitalas. Pavyzdžiui, universitetų studentų skaičius labai sumažėjo Šiauliuose ir Klaipėdoje. Tai čia vat, yra iššūkis Klaipėdai, Šiauliams taip pat. Mm-hmm. Pastarosius nu, dešimtmetį ir ten 15 metų pažiūrėt, Vilniuje, Kaune žymiai mažiau sumažėjo. Kaunas šiaip va, dėl to ir šiaip neblogai atrodo, nes Kauna, Kaune netgi studentų skaičius vienam gyventojui tenkantis yra šiek didesnis negu Vilniuje. Jeigu vienam gyventojui paskaičiuot, čia toks įdomas dalykas. Tai vat, Kaunas toks kaip Tartolė, studentų miestas. Bet Tartu šiaip kažkaip nusivyliau, atvirai pasakos. Yeah. Jo, Tartu studentų miestas, bet studentai ir tik studentų realiai toks. O, o ekonomika ten nėra, nėra, jis nėra labai stiprus. Mm. Aš truputį galvoju, bus daugiau visokių įmonių ir panašiai. Mm. Jie taip, toksai, studentai, bet studentai turbūt po to išvažiuoja daugumą į, į Taliną tą patį. Žiūrėkai, pateiksim labai svarbų momentą, jeigu mes tuomine nesam apie tai kalbėjom, atrodo nesam. Čia aną dieną prieš kelias savaitės Rasa Juknevičiane pasidžiaugė mūsų GDP per capita to PPP taip. Ir gavo aistringai, nekalbėjom su tame. Ne, nekalbėjom, bet nemačiau. Gavo pilos viešai nuo Aušos Maldeikienės, kuri kirsėjo savo aistringų būdų, vadinkim. Taip. Ir Aušą Maldeikienę kaltino Rasą Juknevičiane tuo, kad Rasa Juknevičiane pamiršta labai svarbu empatijos momentą, kad pas mus didžiulė atskirtis. Tai atskirtis, kiek aš suprantu, matuojama Gini indeksu. Tai pagrindinis turbūt matuoklis. Jo. Ir esą, o šitą, Aušra Maldeikienė yra teisi tuo, kad mūsų yra labai aukštas, bet jinai neteisi tuo, kad jinai sakė, mūsų aukščiausias, blogiausias, tai yra Europos Sąjungoje, iš tikrųjų blogiausias yra Bulgarijoje, leis man iššaudyti. Ir tuo požiūriu Aušra Maldeikienė yra teisi, bet kiek aš matau Gini indeks atsivertus, estai mums taip pat už nugaros, irgi prastai, nors jie tokie liktai skandinavai, turėtų būti didesnė lygybė paėmų. Vienas dalykas, kitas dalykas, aš kaip self-made man esu antisocialistas visom savo išgalėm ir protų ir valia, tai aš sutinku, kad reikia išlaikyti senukus ir žmonės, kurie negali pasirūpinti, bet aš labai prieš tinginių šerimą welfare'ais, you know what I mean, ir Aušra Maldeikienė implikavo, kad mūsų vargšai yra neką labiau pagerėjęs jų gyvenimas nuo tų rodiklių, kurie yra objektyviai geresni, kas yra šiaip nesąmonė, logiškai ir matematiškai. Nes jeigu pakilęs vidurkis, reiškia tikėtina, kad ir tie mūsų varganieji gauna šiek tiek daugiau, tai būtų logiška prezumuoti. Ką tu manai apie visą tai?
Daug labai temų. Tai pirmas dalykas, ta atskirtis, jeigu kalbate apie regioninę atskirtį, aš nemažai... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.